Palaikį. Juk mes negalėtume teigti, kad Milda tai jau yra grinai baltiškas, lietuviškas, pagoniškas vardas. Jis tikrai siejasi su germanų žodžiu mildė, švelnus, šviesus, netgi tas saldumas yra. Tik tai tiek, kad mūsų mėnesių pavadinimuose gegužės mėnuo vadinamas Mildviniu. Bet be abejo, baltai ir germanai senovėje turėjo įvairių sąsajų. Pritam, kaip buvo? Nebuvo pritam. Sveiki gyvi. Kapitonė. Gazuoti gėrimai. Čia tas ąsotis be dugno. Tas pilnas. Šitas malas, jo. Čia Mildai, Savo meilę. Po stogeliu debesėliai matosi dangos ir žemės. Prašome aktyvinti jos veikimą į mūsų Taip. tebūnie taip. Ir taip yra. Nu, pečius kasos šį kartą. Žemėje meilės trūksta ir poreikis, man atrodo, visus jau yra palietęs ir nedaryti to jau būtų nusikaltimas mūsų visų išlikimui. Ir vieną rytą prabudus gimė ta šventa idėja su dar šventesniais ženklais ir senais simboliais. Ir ačiū šiai vietai, kuri priėmė Mildą. Oi. Sargiai. Paliko palaikų, dabar ko nieks neatsirikatė. Milda tai yra baltų meilės deivė, kuri nuo senų laikų kuravo meilę, naujos gyvybės atsiradimą taip pat. Štai ir šiandien pastatėme mes Mildai stogastulpį, pastatėme jos tokį skulptūrą. Tris minutės nejudėti, nekvėpuoti. Čia senovinė. Tas pats, kur Milda darė. Eina rūpintojėlis. Erika, tas pats, paimtis, man atrodo. Na, žinai, ką čia... Ne. Ne, čia yra kuoka. A čia kopūsta markam. Buvo supažindinta ir supažindinta su pačia Milda, prikeliant ją iš užmaršties. Nes Milda kaip dievaitė buvo pamiršta tam tikrų istorinių laikotarpių. O dabar ji pamažu grįžta į tikrą gyvenimą. Jo, ir specialiai paruošta tam dalykui. Mes patupėsim. Aš su naminiam kamerai tada.
O skulptūra patiko iš tikro labai gražiai, taip išdrožinėta, matosi, kad labai daug darbo įdėta yra joje. Paskui labai ilgai buvom prie jos, labai saulė švietė. Aha. Šita pirdis ypatinga todėl, kad jinai kūrenama šiandien tokia iškilminga proga, tai yra meilės deivės Mildos proga. Principe tai yra dūminė pirtis, tai yra ta pirtis pati archaiškiausia, pati teisingiausia, kur liepsna eina tiesiai per akmenis, jokio metalo nėra. Toliau. Pavasaris Katerina.